Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave. Makes me wonder what happened, what you're up to today. Remember when we stole your mother's car, we drove for days. Teenagers with too many feelings and rage. We were higher than the ceiling, middle fingers to the sky. I remember thinking if I only could stop the time. Way back when we didn't care what they said. Pasibaigė mūsų stovyklavimas. Susiskraidžiau virš tilto, visai faini kadrai. Daryčiai padėjau su kadrais, jį dar sufilmavau su droneliu. Galit pas jį kanale pamatyti, nežinau, įmes ar per artimiausias kokias 4 dienas video. O mes judam link, dabar jau tikrai pasienio, vakar nepavyko. Pasižiūrėjom kokie pinigai. Makedonijos dinaras, tai 1 euras yra apie 63 dinarai. Tai iš tiesų 2 stambesnė valiuta, negu čionais yra Albanijoje. Čionais Albanijoje 1 euras apie 120-115 liekų. Tai turėsim biškį stambesnės valiutos. Simaudėm. Na, vakar naktį buvo dar atėję 3 vyrukai tokie paaugliai, pašnekėm. Pasilabinom, tai sakė, šiaip vanduo čia nes labai skaidrus būna, bet dabar mūtnas dėl to, kad prieš kelias dienas kalnuose lyjo, na ir viskas nubėgo. Bet sakė, 2-3 dienos ir vėl bus tyras vandenėlis, tai sako, nebijokit maudytis, švarus vanduo. Tiltas, kaip Rinaldas pasidomėjo, yra 17 amžiaus ir jisai jo pilnai naudojamas, dar vietinį paklausėm, nekalbant apie tai, kad asilai, piemenys, sožiais ir panašiai. Juda šitų tiltų, bet taip pat pilnai ir automobiliai keliauja šito žvyrkeliuko. Tai va. 3-4 amžius jau į trasą tiltas nesugadintas ir... Nors buvo viena fotkė, parodė tie vaikinukai, kažkoksai Opelis ar kažkas įkritęs į upę buvo, tai nuvažiavo, kažkaip sugebėjo. O mes paliekam šitą polisevietę, žiauri fainai. Stalai, tai va tie bakuriukai sakė ir padarė šitos stalus vietiniai, super. Saulė kai visą laiką kandžiasi, o mes šokam į savo automobilius, kur tikrai geri kondicionieriai. Tai atvykome į Pogradec miestelį, miestą, įsikūrusi prie pat ant Ohrid ežero kranto. Nu, šitas ežeriukas, nu, kaip matėt, iš Renaldo filmuotų rankų, kad yra velniškai didelis ir neveltui jisai traktuojamas kaip vienas didžiausių ežerų apskritai Europoje. Nu, sužinot skaičius, vidutinis gylis 150 metrų.
O giliausia? Apie 300 metrų. 300. 300 metrų. Meti dugninę ir su visa meškė ir nueina į dugną. Žiauru. Tai čia atlėkėm tokį kaip paskutinį tašką Albanijoj, nes iš tiesų šitas ežeras yra pasienio zona, riba. Bet mažoji dalis tik tais priklauso Albanijai, didžioji dalis Makedonijai priklauso, tai va galvojom, čia viškai pasipliškensim. Čia, kad žmonėm, jeigu taip įdomu palyginti, 5 aukštas yra 12 metrų aukščio. Čia yra 300 metrų gilio, giliausias taškas, tai kaip 25 aukščiai vienas ant kito. Šiauras. Nėra tokių pastatų Lietuvoje. Ir šiaip, pas. O pavyzdžiui, va aš čiulė, kai važiavau ten dangoraižis, buvo apie 300 metrų. Kažkas tokio, skaitosi aukščiausias Pietų Amerikos pastatas. Tai va. Gylis įspūdingas. Jo. Turėtų būti žuvies. Ką, laukiam komandos X. Kažkur dar jie biškį užtruko. Renaldas padarys istoriją apie dedulės. Dedulės kapoja domino. Komanda domino. Smagiai. Pas mus kažkaip Lietuvoje nėra tų tokių tradicijų, kad vyresnio amžiaus žmonės susirinktų, loštų mieste šachmatais ar šaškim. Ar domino. Šiaip fainai. Tuosmei, Kalniečių parke yra jau pora staliukų šachmatų, šaškių. Bet šiaip, kad labai nėra pas mus tas populiaru. Manau, visai prigytų. Aš pats, kai lošiu šachmatais, bet kažkaip iš mano aplinkos ir draugų nelabai kas moko ir nelabai kas žaidžia, tai neturiu su kuom pasipraktikuoti. Laukiam komandos, pasiėmėm ledų, paėmėm ledų, bet niekad nesumatęs, kad vandens atneštų prie ledų. Kažkaip čia gal kad numuštų saldumą, sunku pasakyti. Na, jei komanda X netvažiuos, tai ledai sukris į mūsų skrandžius. Ne problema. Ne problema, tikrai. Gerulis ežeras. Tuoj ten kažkur bus ir pasienis, reikės pasus traukti. Žiūrėsim, gausim štampą, negausim štampą. Nu ką, turim pasienį. Rodysim pasus. Car Serbia, we Lithuania. Čia šitam visą kraštai visi tokie chill, ramus. Jo. Niekas niekur neskuba, va ten sėdė, va dėdė, matai vidui su cigaru, vidui rūko, kavutės, man atrodo, pasidarės. Thank you. Pasi. Nu, žiūrim. Ar turim ant spauduką? Bai. Ar yra štampa, ar nėra? Kas iš tų? Ne, nieko nėra. Už tai visą kontrabandą pervežėm, niekas netikrino. Ne, nėra. Tavo pasas iš jūsų toks tuštutis. Pas mane kaip pagrindė Europą išnaršyta. O, bažia, mes dar įvažinėjom. Jo, dabar va bus kitas pasienis. Our passport, ankar dokument. Tu Macedonija? Netrodo labai patenkinta. A, ne? Galvo galai tik kavos ar kažką. Nes mačiau, visi ten nuidinėjo. Ir tai pamatė, apsisuko, pradėjo eiti. Dabar taip. Pasienis gantušės, mes vieni. Atsikvėpė stipriai. Bet jo, realiai, tarp valstybių niekas nieko nekeliauja. Kiek va sienų kirtom,
Viena, dvi mašinytės stovi, viskas. Iš Jotkalnijos buvo į Kosovą judesys ten, iš to Ražai. Biškį buvo daugiau jo. Pasakė, kad ten važiuoja, nežinai, Kosove prekės pigiau tas anas, tai... Bet Albanija irgi yra pigesnių įvairių dalykų. Nes kai ten kūro. Šiaip pasienė tuštė visiškai. Lietuanija. Lietuanija. Jugo. Jugo. Ui, nemargėlį? What? Pali vozi? English, Spanish, Lithuania. English. Driving? Okay, no problem. No problem. We fix the car. Once. We fix car once. Two times. Once, yeah, one, two times. Yeah. Old car. Yeah. In duty. Tvaro dviratininkai. Ten? Prieki. Neaišku, kaip bus su internetu. Jau Edge'as. Edge'as? Pas mane atėjo notifikacijos 4G pilnos. Tu pasidarei ne auto tą, tu pas pasirinkai kad on. Jo, reikia dabar pasikeisti vėl operatorių. Thank you. Sutvarkysiu mašiną šitos. Viskas, keliaujam Makedonijoje, uhu! Pirmasis miestelis, kuris jai neklystų ir vadinasi ežero pavadinimu. Ir ko mes, ką mes darome, atvažiavę į naują šalį, faktas ieškome interneto, tai jau tradicijos interneto. Šiaip realiai bankomatas ir internetas, tai pasižiūrėjau, operatorius toks pat yra kaip ir Rumunija ar Bulgarija, dabar nepamenu gerai, A1. Jo, tai aš jį turėjau, kaip plaukau Dunojumi. Žiūrėsim, kokie planai, ką turi. Nes reikėtų komandai nupirkti interneto. Išvarė mane. Sako, reikia kaukės. Ok, sakau, tai grįšiu pasimti iš mašinytės. Nes jau buvome įpratę apie kaukį, bet čia mes dar va vidaus patalpose reikia. Neatsim, kada skokiau. €5, 10 GB. Tai gaunasi, kad 50 centų vienas gigas, ne? Taip. Paimu 4 korteles. Dabar šiaip reikėtų ir bankomatą visai susirasti, nusigrinti pinigų. Internetas veiks tik tais Makedonijai. Jau Bulgarijoje neveiks. O, Jugo. Tempo 1-1, čia galingesnė biškį. Tipo, kai bembas būna ten emkinis, taip toliau, tai čia Jugo emkinė? Jo, emkinė Jugo. Planą, kaip keliaut, o kodėl čia taip įjungta? Komanda X įsiskyrė. Explorinam.
žiūrinėjom, kiek čia dar turim laikomės. Tai kiek praleis Makedonijoje, kiek Bulgarijoje, tada Rumunijoje skirt daugiau laiko ir tada jau iš Rumunijos grįžtam į Belgradą. Žodžiu, biški mėsmalė, bet mūsų komanda X neatvažiuoja, turbūt gal be interneto, tai jie važiuoja į vieną tašką tikėtiną ir tenais gal nusipirks korteles. Neįsivaizduoju, nes jiems parašėm, kaip ir pamatė žinutę, paskui dingo. Tai, aišku, mes čia atvažiavom, nusipirkom korteles. Va, nusikvinu pinigų, šiaip gražus pinigai, tokie įdomus. Pavalgysim, ką aš žinau, ir važiuojam toliau, turim taškų. Važiuosim šiandien planas iki Babos kalno, taip ir vadinasi. Ant jo galima užkilti su automobiliu ir atsiveria visą panoramą. O komanda X kada prisijungs, nežinau. Atsiskyrė. Renaldas įsiutis. Taip, taip. Tik šį kartą pavalgęs. Mountain, Babos kalnas. Ir tikimės nuo ten pamatyti gražių panoramą. Šiaip nesusižymėję tą tašką jau buvome Lietuvoje, kad kaip lankytina vieta. Pasižiūrėjom, kad visai pakeliui rytojus planui mūsų. Tai bandom kilti. Dar liko nemažai, iš tiesų 16 km. Kurie užtruks 46-8 minutės. Trumpiau. Na, tai čia matysim, pagal įgūdžius. Bet malonu tai, kad vėsta oras, iškart maloniau būti, nes tokie padegėme šiandien kaip visą laiką. Dar ko aš jums nepasakiau, kad ar mes sulaužėm, tiksliau aš sulaužiau pusę mūsų kondicionieriaus. Da-dam! Čia nais įsidėjom. Ai, negaliu pasiekti. Tai bandysim, nežinau, turim minti durti du medvarščius trumpučius, kad prikabinti prie to ir turėtume vis kažkokį rankeną. Rankenėlę. Dabar viskas vyksta taip pakankamai mechaniškai ir skaudžiai ir ilgai užtrunka. Reikėtų dar šito nesulaužyti. Aišku, kai mes jau būsim Belgrade, tai susitvarkysim jokių problemų, nes tu jugo pilno. Jau čionais matėm jugo ne vieną. Bet dabar reikėtų kažkokios greitesnės išeities. Tai bandysim kažką pachimyčinti. Pliusas tai, kad mes kai atsidarom langą, tai užsidarom tik tais, vakare. Visą dieną būna atidarytas. Nebent kažkui einam į miestą, tada jo užsidarom. Kolegos turėtų būti kaip ir ant viršaus jau, skraidyti su dronu, kažkas tai tokio, taip manom. Bet matysim, kokia bus ta realybė. Važiuojam. Ir va, užmatėm tokį akmeninę pastogę. Su šaltinėliu. Ir panorama. Jeigu biškį pasipildyti vandens atsargas.
Užgesu, jinai? Nu jo, ta prasme, galės man neužteks. Nu, ponai ir ponios, čianais visgi buvo aukščiausia viršūnė, kurią mes pasiekėm, tai čia maždaug apie 1700, gal ne dar daugiau, metrų virš jūros lygio. Nu ir bičiuliai, be šansų. Važiuot aukščiau be šansų ir tai jau tokius rimtus serpentinus pravažiavom, kur, sakykime, buvo skaudžiausia jūgo per visą kelionę, ten akmenėlį pasidaužė kabino, bet pravažiavom, bet nežinom, kiek dar laukia, ar laukia per 7-8 km, tai tikėti. Gali ir veiktumėm, bet gali ir veiktumėm. Neįveiks tikrai tos atkarpos. Jo, bet dar turim komandą X, kur neaišku, kaip užvažiuos, jų jūgo biškį silpniau juda. Tai nusprendėm leisti žemyn. Žemiau pavažiavus, ten kokius keletą kilometrų yra visai faina polisėvietė, kempingas ir internetas. Ir tada gal bandysime rytoj šiaip čianais prasėti visu tuo tą keliu iki viršūnės. Už tų medžių ten tolumo turėtų būti tą babos viršūnė. Ir tokiu turėsim va lengvą haiką, nes jau šitas haikas jūgų yra per sudėtingas. Deja, bet reikia įvertinti, kad čianais 40 kW. O padangų siaurumas kaip mano riešas, tai manau, laikas saugiai leisti žemyn. Tikėkime saugiai. Ok, tuoj prasidedam. Here we go. Vignelio online. Leisti gerai, kad jie gali sudėti. Svarbu, kad neprasilidinėtų. Jo. Na, neprasilidinėtų. Ir kad dugno nenuneštų, amžinau. Eina savo. Matai, kur tu užvažiavai? Būtum vasę, dar sakyčiau, nu. Viskas čia gerai. Na, bairis. Back to chill. Jochos irgi panašus keliai. Kad Jochos toks būtų, tai būčiau su ekstreivu užvažiavęs. Matai, ten Ochos dėl salado, tai yra labiau kad smėlis. Ir jo lakaus yra. Tai tu nepravažiuosi taip lengvai. Reik aukštos važiuoklės. Paaukštinto dar specialiai būna, tai džipai specialiai paaukštinti. Tai ne kiek akmenis, o smėlis. Tai kiek suprantu, čia akmenų daugiau nei ten. Ne, nu, ne, čia mažiau akmenų. Bet didesni. Jo, ten kitokie, plokštiškai. Na. Ir jų daug. Bet matai, kitas dalykas dar yra altitudė. Nes, pavyzdžiui, X-trailas jau prie 5 km 400 kažkas tai tokio. Apie 5 km jau jisai du su X-trailas. Pats variklis. Čia tokio aukščio nėra, kad du stovės. Jūgo pakanka ir kilometro 300. Jo, čia jūgo 1 litro. 1 kW, tai čia jam irgi daug nereikia. Nes mes kiekvienam normalius kelius, aš tau jau sakau, kai būna apie kilometrą, kai jaučiu, kad ten ketvirto bėgio nevažiuoja, reikia trečio. Labai jaučiasi oras. Tai jeigu būtume pirkę Zastavą 750, tai čia apskritai aušinimas oru. Čia reikėjo imti tą ladą 4x4, žinai, kur yra. O, būtų fainai. Nu štai, galiausiai visi susirinkom, radom stovyklavietę. Radom komandą X. Komandą X irgi suradom. Tai sakė, jeigu turėjo gero kontento, gero kelio, per kažkur važiavo. Do you have this story? No. Die hard.
Čia most random pokalbis ever. Vum, prilekė su dviračiu. Ei, čia, pat iš rimto. Bruce Willis'o, tai gal atidai, Die Hard filmas. Yra Jugo. Jugo. Mes taip pat užkizinėjom. Ei, tu. Biškai tokia čia. Gal Amerikos rinkai biškai nei iš galo, mat, tokia. Ne, tokia pati. Ja. Bairis. Dar to nepagavo. Nes Jugo. Tas jau sako, sako, spaus greičiau ir tas sako, ką tu nori, kas spausčiau su Jugo, važiuojam. Tai žodžiu, komanda turėjo gerą kelią, mes turėjom gerą kelią, pasidalinsim. Tik neskirmantą pamatė. Tik neskirmantas. Bet jiems ta reik vandens atsargas susipildyti ir rytoj planuojam sužygiuoti apie 20-30 kilų iki viršūnės. Tada važiuosim link Marmuro baseino. Kuris atrodo tikrai įspūdingai. Vakarinė kavutė. Ir košė ryžiai su tunu. Ignelio šedevras. Ramzis. Nu, bet nieko. Valgom ir tai. Ką? Tai gali palikti. Rytoj vis tiek plausim. Jeigu atsikelsim. Rytoj ruošimės į žygį. Ekspedicija X. Antroji bus jau. Mažai ekspedicija. Šitas bus lengvas, nes žygiuosim taku. Automobilių keliu iš tiesų. Kurio neužvažiavom. Nu bet. Viskas, pavalgėm, einam ilsėtis. Renaldas sakė, šitam nacionaliniam parke yra 2000, ne, apskritai Makedonija vadinasi iš pašalės. Apskritai Makedonija yra 2600 lokių. O šitam regioniniam parke, kuriam mes dabar esam, yra 30 lokių. Nu tai yra galimybė užsirauti, todėl rytis jau neša maistą į mašiną arba ant mašinas, truputį toliau nuo mūsų. Nu bet gal neišgirsim šinais garsų reumojimu. Tai tiek žinių, buvo dinelė visai nebloga. Serpentinai įveikti, dalis jų įveikta, Jugo tikrai užtenka. Iki rytojus šakam. Čiau.